Švežam Čiurlionį į Londoną, didžiulę parodą. Etapas ne pirmas, etapas jau kažkelintas. Šiuo metu turbūt pats svarbiausias ir mums aktualiausias, turime susipakuoti gražiai, tvarkingai visus Čiurlionio paveikslus sėkmingai kelionį. Išvyksta 105 Čiurlionio paveikslai, bet pakankamai lieka ir Lietuvos publikai pasižiūrėti, atrasti naujų, pamirštų savo paveikslų, mėgiamų, taip kad visiems bus gerai ir Londono publikai, ir Lietuvos.